Pamokos tema – futurizmas. Kazys Binkis. Turbūt galėčiau drąsiai teikti, kad bene labiausiai maištaujantys yra jauni žmonės. Ir nesvarbu, ar tai būtų antika, renesansas, barokas ar 21-asis amžius. Visais laikais jaunuoliai mėgo maištauti, prieštarauti, gal tik kartais tas maištas būdavo ramesnis, kartais aštresnis. Neišimtis ir Lietuva, ypač 20-ojo amžiaus pradžia. Šioje pamokoje